Po 6 metų pertraukos į Vilnių grįžo sostinės krepšinio žvaigždžių diena. Sostinės krepšinio mokyklos ir Plasta sostinės krepšinio lygos organizuota šventė vasario 16-ąją Lietuvos ryto arenoje sutraukė gausybę žiūrovų ir krepšinio entuziastų. Renginio pošmena tapo Sportpoint SKL oro karaliaus konkursas, kuriame varžėsi 4 krepšininkai. LKL dėjimų konkurso nugalėtojui Algirdui Palaimai iššūkį metė Mykolo Riomerio universiteto krepšininkas Gytis Radzevičius, Vilniaus Gedimino technikos universiteto šoklusis polėjas Steponas Markus ir svečio teisėmis dalyvavęs Aivaras Kručas. Po įnirtingos kovos pergalę šventė VGTU krepšininkas Steponas Markus, kuris finale susitiko su Gyčiu Radzevičiumi. Nors vienu metu atrodė, kad Steponas prarado pasitikėjimą, tačiau po kelių nesėkmingų bandymų atsitėsi bei surinkęs 2 taškais daugiau šventė pergalę. Jam atiteko 50 eurų vertės Sportpoint prizas. Kam skiriši tą pergalę? Nu, nežinau, nes savo draugam, merginai, tėvam, artimiesiam, kas palaiko. Realiai per 2-3 savaitės man trečias konkursas ir pagaliau nors šitam laimėjau, nes prieš tai būdavo finale pritrūkdavo. Iš kokių krepšininkų semėsi įkvėpimo šiam dėjimui? NBA žvaigždžių savaitgalės, kadangi ką tik buvo, tai daug ten pasisėmė iš tokių va, įspūdingų dėjimų kaip Zach Lavinas, pavyzdžiui, nes tas realiai man yra įmanomi kai kurie jo dėjimai. Aišku, ne visi, nes jis yra antžmogis, bet daug maž iš tokių stengiasi pasisemti kažko naujo. Iš karto po to vyko bene laukiamiausia vakaro akistata, kurioje susigrūmė Gintaro Šavelos ir Tomo Kerčio treniruojama SKL rinktinė ir Lietuvos ryto legendos. Įspūdingai rungtynes, daugiausiai Rolando Jaručio ir Rano Kazlausko pastangomis, pradėjo buvę profesionalai, kurie jau rungtynių pradžioje įsiveržė į priekį 23-10. Antroje susitikimo dalyje SKL rinktinė pagyvino žaidimą bei pademonstravo ne vieną gražų dėjimą, tačiau nuėdėjus finaliniai sirenai užtikrinta pergalė rezultatu 72-53 šventė didesnę patirtį išnaudojus Lietuvos ryto legendo ekipa. Lietuvos ryto gretose net 6 rezultatyvius perdavimus atliko dabartinis ekipos treneris Tomas Pačėsas. Arnas Kazlauskas surinko 16 taškų, o naudingiausių rungtynių žaidėjų išrinktas Rolandas Jarutis, kuris ne tik žaidė rezultatyviai, bet ir padėjo rungtynėse sukurti pozityvę bei šventišką nuotaiką. Rolandai, kaip pavyko išlaikyti tokią puikią formą ir parodyti tokį nuostabų žaidimą šiandien? Aš turėjau paprasčiausiai gerus komandos draugus, kurie suteikia galimybės atakuoti ir apturėti gerą laiką. Tai prizas yra ne mano komandos. Kaip ruošiate šiams rungtynėms? Teniso korte. Lauko teniso korte. Kaip perdinate varžovų pasiruošimą ir kodėl jiems ir nepavyko šiandien sužaisti galbūt? Tikrai rinktinė, kuri sudaryta, man paskutinius 2 metus prieš tai yra tekę kovoti prieš juos. Tikrai yra labai gabių ir tikrai talentingų vaikinukų, atletiškų, gamtos apdovanotų, ta prasme, šokančių, bėgančių ir tikrai gerai žaidžiančių krepšinį ir aš galvoju, kad ateity iš šitos lygos gali būti žaidėjų, kurie gali nacionalinę krepšinio lygą, gal net ir LKL papulti. Nežinau, pritrūko susižaidimo galbūt. Kokį varžovų krepšininkai skirtume šiandien geriausią atrodžiusią legendą? Išskirčiau Arną, kuris prašė turbūt kiekvienoje atakoje pražangų. Jarutis išlaikęs galbūt tą sakykime, formą, nes turbūt vėliausiai baigė žaisti, iš tikrųjų tarp mėgėjų dar grūmėsi ir prieš porą sezonų dar labai gerai atrodė. Tai galbūt jį skirčiau tokį kaip labiausiai spindinti, sakykime, toj sudėtį. SKL rinktinės gretos įsiskyrė Ričardas Pribilskis įmetė 11 taškų. Ne vieno 2 taškų nepramėtis Gabrielius Ramonas pridėjo 8 taškus. Neką mažiau dėmesio susilaukė ir snaiperio 2016 konkursas, kuriame varžėsi 29 dalyviai. Finale susitiko praėjusiu metu SKL snaiperio konkurso nugalėtojas Ričardas Pribilskis ir Wolfas Engelman žaidėjas Augustinas Venskus. Ir čia viskas vyko pagal NBA scenarijų. Stefano Kari marškinėlis vilkėjusiam Ričardui nepavyko triumfuoti antrus metus iš eilės ir savo oponentui nusileido 9-17. Augustinai, nukaranuvai pernai metų čempioną ir kaip pasisekė tau? Nežinau, tiesiog skrido metimai. Tiesiog treniruotėse gal darbus padėjo sėkmė šiek tiek ir tai lėmė, kad laimėjau. Pirmą kartą toksai pasiekimas tavo karjeroje? Nu, būtent 30 konkursą, tai ne pirmas, bet SKL žaidžių dėl tai pirmas, nes tik pirmais metais pradėjau žaisti šitoj lygoj. A divizione būtent. O pats savo rankelį ištobulinai sunkiu darbu ar įgimtas talentas? Manau, ir tas prisidėjo. Turėjau kažkokį nuo mažens talentą ir stengiausi ties to tiesiog dirbti. Ir po biškį rezultatai ateina.